Sveiki, mėly tautiečiai, su jumis Santa ir Norvegijos žinios. Pernai gyventi Norvegiją atvyko 47 300 žmonių. Šalies imigrantų skaičius dar niekada nebuvo toks didelis. Per paskutiniuosius 6 metus grynoji imigracija siekia 258 400. Tai beveik 3 kartus daugiau nei per ankstesnį 6 metų periodą, teigia statistikos departamentas. Skaičiai rodo, kad 2012 metais 78 600 žmonių persikraustė iš užsienio į Norvegiją, o 31 000 emigravo iš Norvegijos. Pernai imigracijos lygį sudarė apie 72% gyventojų skaičiaus augimo. Daugiausia apie 63% atvyko iš kitų Europos valstybių. Neabejotinai didžiausias imigrantų grupės yra iš Lenkijos ir Lietuvos, kurios sudarė apie pusę imigravusių europiečių grupės. Grinoji imigracija didžiausius skaičius siekia Rogalando ir Hordalando apskrityse. Per paskutiniuosius metus nuo 8200 išaugusi iki 10900. Iš Lietuvos daugiausia emigruoja jaunimas, negalinti susirasti darbo metus ar ilgiau. Tai paaiškėjo statistikos departamentui pateikus migracijos duomenis. Pernai 41% visų emigrantų sudarė 20-29 metų amžiaus gyventojai. 2012 metais 79% emigrantų deklaravo savo išvykimą į ES valstybės. Pagal populiarumą tarp emigravusių iš Lietuvos gyventojų, pirmoji buvo Jungtinė karalystė, antroji – Airija. Lietuvos gyventojai emigravo ir į Vokietiją, Norvegiją, Jungtinės Amerikos valstijas, Ispaniją, Švediją, Rusiją bei Daniją. Pernai į Lietuvą grįžo daugiau nei 17 000 Lietuvos Respublikos piliečių, tai ketvirtadaliu daugiau negu 2001 metais. Pastarosius 2 metus beveik kas antras grįžęs Lietuvos pilietis atvyko iš Jungtinės karalystės, kas 8 iš Airijos, kas 12 iš Norvegijos. Europos komisija paskelbė apie naujas priemonės, kurias taikant oro uostuose įstrigę keleiviai įgytų naujų ir geresnių galimybių. Jie galės gauti informaciją bei pagalbą ir kelionės tikslą pasiekti kitų maršrutų. Taip pat bus patobulintos skundų procedūros ir vykdymo užtikrinimo priemonės, kad keleivi galėtų realiai pasinaudoti savo teisėmis. Iki šiol keleiviams buvo sunku išsireikalauti, kad būtų paisoma jų teisių, nes oro vežėjai yra prastai apsibrėžę skundų nagrinėjimo tvarką arba nėra jokios skundų nagrinėjimo institucijos, į kurią būtų galima kreiptis. Bus nustatoma, kad jei oro vežėjas per 12 valandų negali keleivių pasiūlyti kito savo skrydžio, jis privalo pasiūlyti alternatyvų maršrutą kitų oro vežėjų lėktuvais, arba jei yra tokia galimybė, kitomis transporto priemonėmis. Pasiūlyme numatyta, kad keleivis gali likus ne mažiau kaip 48 valandoms iki skrydžio, pareikalauti, kad būtų nemokamai pataisytos jo pavardėje padarytos rašybos klaidos. Atsižvelgiant į keleivių skundus, pasiūlyme taip pat nustatyta, kad negali būti atsisakyta priimti keleivį į atgalinį jo bilete nurodytą skrydį, dėl to, kad jis nepasinaudojo išvykimo skrydžiu. Visiems šiems pasiūlymams dar turi pritarti ES narės ir Europos parlamentas, todėl nauji pataisymai gali įsigalioti tik nuo 2014 metų. 2013 m. kovo 21 dieną Lietuvos Respublikos nepaprastoji ir įgaliotoji ambasadorė Jungtinėje Didžiosios Britanijos ir Šiaurės Airijos karalystėje Asta Skaisgirytė Liauškienė įteikė jos didenybei karalienį Elžbietai II Lietuvos Respublikos prezidentas Dalios Grybauskaitės skiriamuosius raštus. Pokalbio su jos didenybė karalienė Elžbieta II, 15-oji Lietuvos ambasadorė Asta Skaisgirytė Liauškienė priminė, kad Lietuvos diplomatinė atstovybė Londone buvo įsteigta 1919 metais. Ji išreiškė padėką Jungtinės karalystės valstybės vadovai už paskutinės Lietuvos okupacijos nepripažinimą. Susitikimo metu taip pat prisimintas sėkmingas karalienės vizitas į Lietuvą 2006 metais ir aptartas Lietuvos pasiruošimas pirmininkavimui Europos Sąjungai. Lietuva su Jungtinė karalystė sėkmingai vysto tiek dvišalius santykius, tiek regioninį bendradarbiavimą Šiaurės Baltijos Jungtinės karalystės formate. Ypatingai svarbus Lietuvai ekonominis šalių bendradarbiavimas, kuris prisideda prie Lietuvos ūkio augimo. Kultūros naujienos.
Parengėme fotoreportažą iš Bergene vykusio alternatyvios muzikos festivalio Borealis. Šių metų festivalio tema buvo Pabaiga ir mirtis. Visą fotoreportažą galite pamatyti mūsų tinklalapyje norvegijosžinios.com. Ačiū, kad žiūrėjote. Dėkojame kosmetologijai Kristinai Gauronskaniai ir Mindaugas Studio. Iki pasimatymo kitais kartais.